Sveiki, bičiuliai. Šiandien graži diena. Ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad prenumeruojat. Na ir šiandien dar viena smagi dienelė. Atėjom link 6000 km mano sąskaitoj. Tuoj kirsim ribą. Sai neblogai. Mano paskaičiavimais kelionė turėtų būti apie 8200, tai visai nedaug beliko. Šoninis vėjas šiandien, bet bent giedra ir šilta. Super. Šeši jau tūkstantukai grandiniai. Žvaigždutėms. Ką aš žinau, gyvena dar. Turėtų gyvent. Nes, nu, kaip pavyzdys, Skandinavijos kelioniai, aš su viena grandinė ir žvaigždžių komplektu nukeliavau 11 tūkstančių kilometrų. Aiškiai, sakykime, tas paskutinis 1000 kilometrų buvo labai jau sudėtingas. Bet ten iki kokių 9000, tai man buvo viskas tikrai labai gerai. Na dabar, jeigu taip, va, sakykime, užšoko ant dviračio, kai čia antros, o čia kokios penktos, tai taip, jeigu pradedu minti, bum, kartais pašaudo, prašoka. Bet šiaip tai jis, nu, dar viskas gerai, tai dabar turint omenyje, kad liko gerų porą tūkstančių kilometrų. Ką jūs? Atėjot paklausyti, ne? Kadangi gerų porą tūkstančių liko, tai čia nuo 6 iki 8 šokt neturėtų kažkas atsitikti su žvaigždėm ir grandinė. Gal kažkiek truputį daugiau pašaudys, daugiau praslidinės, bet neturėtų būti tragedija, kad dar keisti. Tai labai viliuosi kelionį ir užbaigti su šito vienu komplektu. Tepu grandinę šiaip kasdieną, nu kartais kas kelias dienas. Priklauso nuo oro, priklauso kiek lyja. Nors lubrikantas čia pas mane šlapiom oro sąlygom. Ir šiaip visai neblogas. O visas buteliukas ir tik į vieną ar keturių, 100 ml. Pirkau Lietuvoje, aišku, šiaip nemažai mokėjau, kiek pamenu, bet gerai visą laiko. Tai turėtų atlaikyti grandinę. Nesinorėtų čia dar į kelionės pabaigą viską keisti. Aišku, yra ta teorija, kad grandinė keitė kas 3000 km ir jau kai maždaug pasiekė apie 10000, tada viską keitė. Arba nieko nekeitė maždaug 10000 km ir tada viską keitė. Nes jeigu grandinė keitė maždaug kas 3000, tu labiau užsaugai kasetę, žvaigždės, jos ilgiau tarnauja. O dabar viskas drožėsi kaip ir vienu metu, tai dabar net ir geriau nieko nekeisti ir tiesiog damušti. Nes jau grandinės pakeitimas šitame etape, kai jau yra 6000 km, tai jau klausimas, kad turbūt nelabai ir pagelbėtų toliau, turbūt prašokinėtų, nes jau nareliai nebesutampo su žvaigždė. O kadangi dabar viskas vienu metu dilo ir dyla, tai kaip ir viską vienu metu ir naikinu. Nu, kur bėga? Kitas dalykas, kaip pas mane priekyje 3 žvaigždės, o gale 10. Tai aš turiu labai plačią bėgių variaciją. Galiu nuo pačio lengviausio iki jau tikrai labai sunkaus bėgio minti. Ir grandinė žymiai lėčiau dyla. Nu, grandinė nežinau, bet žvaigždės lėčiau dyla, nes ant daug skirtingų kombinacijų mini, tai ne viskas taip dyla. Dabar įsivaizduokite, jeigu pas mane prieki būtų ne 3, o viena žvaigždė, o gale koksai 14 ar 12, tai šita priekinė labai greit sudiltų. Ir kitas dalykas, kai priekinė tik tais viena žvaigždė, o gale labai daug žvaigždžių, tai
krandinė labai dirba jau skersai, negu lyginant kaip dabar. Pas mane krandinė daugiau mažiau šiandien visą laiką tiesiai dirba, taip pat ir krandinė mažiau dyla. O kai gale tenai, sakau, kai būna 14 žvaigždžių prieki viena, tai ten minant, sakykime, lengviausių arba sunkiausių bėgių, grandinė visiškai skersai dirba ir drožiasi. Tai žodžiu, todėl turingui visi ir naudoja 2 arba 3 žvaigždės. Nelabai mačiau keliautojų, kurie būtų su viena žvaigždė priekyje. Gal ir gerai, jeigu kita kelionė nėra ten super ilga. Bet jau kai kalbam ten apie 10 ar 5 tūkstančius kilometrų jau su tokia kombinacija, nenorėčiau keliauti. Reikėtų keisti tiesiog dažniau. O dabar va, su mano sistema tai sakau, nes mano visos kelionės ir buvo maždaug gale 8, prieki 3, gale ten 9 ar 10, nu kažkas tokio, bet prieki visą laiką 3 žvaigždės būdavo. Tai su tuo nusidėvėjimu pas mane, jo, ilgas procesas, ilgas laikas, tai daug kilometrų galiu prasukti su vienu komplektu. Aišku, gal ir tiesiog sekasi, nežinau. Nu ir kitas dalykas, dar turbūt pačios minimo manieros, kokiais bėgiais mėgsti važiuoti, ar tai sunkiau ar lengviau, tas irgi lemia tam tikrų žvaigždžių nudilėjimą. O, štai ta ranakis geras. Vakar sakiau, net nežinau, ar iš 37 km matysis, o dabar iki jo ženkliai daugiau. Kai gerai atrodo. Kiek čia oro linija gaunas? Beveik 9 km. Geras. Ir matosi. Kitai. Anakis. Ant viršunėlės debesėlis pasikabinės. Šiaip jo, oras tai pasaka. Stabtėliau čia miestelį. Miškiu pasipildyti prekių Foursquare'e. Du žmonės mane užkalbino. Sako, vakar pravažiavai mane. Ja, sako, gali būt. Gali būt. O kita moteriškė čia irgi iš mašinos pakalbino mane, iš kurios ir panašiai. Tai sako, jo, šiaip ši žiema yra neįprastai šilta. Lyginant, sako, jau ilgą laikotarpį nebuvo tokio šilto žiemos. Nu, aš nežinau, kaip buvo, bet man tai jo tikrai, kad šilta. Ta prasme, naktį 10 laipsnių, dieną 13-14, tai tikrai super. Tai irgi sakau, apie Taranaki pašnekėjom, tai jo, sako, dabar mažai ledo, mažai sniego ant viršūnės, šilta žiema. Sako, anksčiau tai būdavo tikrai nemažai sniego, ledo. Dabar, sako, visai nedaug. Tinkamos sąlygos kopti. Ką važiuojam toliau? Laiki Kaferas Kem 5, o New Playmouth 115. Bet čia tas 115, jeigu trumpiausiu keliu. O mes pradžiai apvažiuosim visą ugnikalnį, o tada jau tik jį pasieksim tą miestą. Taip iškilgiau užtruks. Bet pasiekti rytoj visai realu jį. Dabar čia tik abu ugnikalnis priešus mane atsivėlęs ir vėl paskendo debesyse. Žiauriai greitai keičiasi čia. Po valandos vėl kitaip atrodys. Neblogai atrodo Taranakis, iškiu iškandau McDonald'o, važiuoju toliau. Okay.
dabar važiuosim aplinkį. Dabar aš Haferoj. Tai toks kaip ir paskutinis didesnis miestas. Nu, dar čia, dar šitas neblogas. Bus toks. Tai žodžiu, dabar aplinkui ratą važiuojam iki pat New Plymouth'o. Čia toks didesnis miestas, čia daug ką galima rasti. Ir tada leisime žemyn. Tada važiuosim iki ugnikalnio. Ir galėsim pažiūrėti ugnikalnio iš tiesų visų rakursų. Na, jeigu leis oro sąlygos, debesuotumas. Dar turim nepilną valandėlę švieselės, tai dar paminam. Visas fūras turbūt nusikinėja iš tą trečią kelią, o aš kem penktu. Tai turėtų dabar ryt būt ramiau man. Nu ir dabar jau turėtų būt mažiau fūrų. Gražiai, gražiai. Atrodo. Bet va, jei lipant tiek debesų ant viršūnės, tai nieko nematysi. Visiškai. Ir dar vėjo gerą turėsi. Ką, toliau, vaiduoklių miestais. Viskas uždaryta. Nu, dar Foursquare'as visada dirbs. Bet dar tik pusė šešių. O, tai avarija bus. Likimo žvaigždė dega. Mačiau, kad čionais yra duonos sostinė. Duonelė kepa. Bet turbūt jau vietinė kokia konditerija bus uždaryta. Nepavyks paragauti. Subaru. Suzuki. Toyotas, Mitsubishi. Mazdos, žodžiu, japonai. Japonai konkuruoja ir valdo Zelandijai. Nu jo, čionais sakė, kai Japonija ten mašinas nusensta 5 metus, žmonės parduoda, o čia atplaukdien konteineriais visai nėra taip labai ir brangu. Ir zelandiečiam pigu, japoniškos mašinas. O jau europietiškos, Volkswagenai, audinės, BMW, visi kiti jau čia retesnis variantas. Jau pamatyti pasatą yra reikalų. Na, aišku, didesnę miestą pamatysi, bet va, jeigu kaimelis, tai sunkiai. Labai sunkiai. Devim du iki Plymouth. Gerai, rytoj ir pasieksiu. Pasižiūrėjau per Mapsus vietą, žiūriu čia visai taip normaliai, tos pievos prie pat kelio. Tai gal kaip ir variantas, bet paskui pasižiūrėjau, yra vartelį, galima pusiau į lauką įeiti. Truputį už šitų krūmų, daugiau privatumo. Tai ten jau čia rastumios tą dviratį. Čia tokia nemaža aikštelė, fūrom. Bet vat ir su žaliu plotu. Nekuklus toks laukas. Tai va čia pašoniai, kur dar nėra taip užaugų žolė. Pasistatysiu palapinę. Truputį atokiau nuo kelio. Nu ką. 9.5 šiandien. Neblogai. Nu, to bus 6-1. Dar toks įdomus faktas, šiandien pasiekiau lygiai, nu, beveik lygiai 365 valandas prasėdėjau ir pramyniau aplink Zelandiją nuo pat pirmos dienos. Tai jeigu jūs kasdieną pasėdit ant dviratuko po valandą laiko, tai vat dabar po 97 dienų jūs būtumėt
daugiau negu 3/4 Zelandijos apkeliavę. Jo. Nu, tiksliau, ne, taip, pasakiau, po metų laiko, jeigu į dieną po valandą, 3/4 Zelandijos. Nu, pildosi, pildosi. Knygutė. Pasiekti viršūnę nėra būtina, bet nusileisti privaloma. Išmintingi žodžiai. Dabar pasiskaičiavau, kad rytoj tą Plymouth pasiekiu ir poryt pasiekiu kaip ir starto vietą, nuo kur prasideda kopimas į ugnikalnį. Tai žodžiu 2 dienos, kas būtų turbūt 6 diena. Tai kaip ir sekmadienį ryte galiu startuoti, kopti ugnikalnį, bet orai tokie sau-sau. Tiek sekmadienis, tiek pirmadienis, antradienis geresnis, bet ir tai debesuotumo yra. Tai nežinau, toksai vabank. Iki 2 dienos iki starto, bet galiu palaukti Plymouth'e kažkur, nežinau, kokiam holiday parke pasiemus, išlaukti geresnio oro. Nes sekmadienį pirmadienį visai nemažai lietaus bus. Nu, aš kalbu apie pirmą dienos pusę, apie rytą, nes jis tiek ryte kopčiau. Tai, nu, žodžiu, labai, labai dabar reik sektorus, kada geriausiai tas laikas kopti tą Renakį. Nes jisai visai čia va pat. Tai norisi išlaukto laiko, kad bent kažką pamatyti nuo viršūnės. Bent viršūnę pamatyti. Nu, aišku, jeigu ten jau matysiu, kad negeresti orai ir bus tokie šiaipsų, tai vis tiek lipsiu. Nebus ten įspūdingo vaizdo nuo kalno, nuo ugnikalnio, bet bent pamatysiu. Kitas dalykas, jeigu ant šeštadienį ten atvažiuosiu, tai sekmadienį tikrai bus tenais ir šeštadienį bus žmonių. Nemažai turistų, kurie turbūt irgi bandys lipti. Toksai. Nu, žodžiu, reik sektorus. Čia jau prasideda kalnų taisyklės ir žmogus toms taisyklėms pavaldus. Jo, baigiu valgyt, užkandu dar kažką. Turiu čia visokių užkandukų, pelėsinio sūrio. Dabar visai dažnai nusiperku skanu. Sutiksime rytoj. Čiau.